Taip kad mes laikėm, kad tie veteranai, kurie iki Jakovlevo atvažiavimo, tai buvo tikrai drąsų žmonės susirinkę, po to jau buvo vienu laipteliu žemiau. Ir atitinkamai sąjūdį tam tikrą tokią liniuotę, pagal kurią vertinam, buvo. Tai ir kada reikėjo rinkti žmonės į aukščiausiąją tarybą, į kandidatus, man atrodo, kad na, ypatingai Kaune pas mus, tai dalyvavo visa visuomenė. Mes turėjom tokius sąjūdžio įgaliotinius susiejimus, kuriuose tose susirinkimuose dalyvaudavo šimtai žmonių. Ir tie šimtai žmonių po to balsavo ir atrinkinėjo kandidatus. Ne šiaip sau, turbūt, aš nežinau, ar dabar partija, kuri nors atrinkinėja šitokiu būdu kandidatus į prieš rinkimus. Būtent rinkimai, demokratiniai rinkimai į aukščiausiąją tarybą irgi turbūt buvo tiek sąjūdžio nariams, tiek visai Lietuvai taip pat demokratijos, laisvės kažkoks gurkšnis? Ne tai, kad gurkšnis. Žinot, ir prieš karą neturėjom tokio didelio patyrimo su rinkimais. Lietuvoje iš viso tokia demokratinė išraiška kaip rinkimai demokratijos tai buvo retas ir naujas dalykas, bet visi buvo tiek išsilgę ir tiek ištroškę tos laisvės ir kažkaip intuityviai labai puikiai suprato, kas tai yra rinkimai ir puikiai susitvarkėm su organizavimu. Aišku, ir senoji administracija tuo metu organizavo, bet kadangi nu, buvo tokia banga ir pakilimas, kad didžiulė įtaka darė ir mūsų stebėtojai rinkimų metu, ir mūsų sąjūdžio atstovai visur dalyvavę tose komisijose. Aš manau, kad na, tokių gerų ir tokių objektyvių rinkimų, tai ar mes turėjom vėliau, ne, aš negaliu pasakyti. Rinkimai vyko vasario 24-ąją, vėliau dar taip pat ir kovo mėnesį buvo renkami keletas deputatų. Aktas buvo pasirašytas kovo 11-osios vakare. Ar prisimenate, na, ką reikėjo padaryti, kiek reikėjo padaryti, kokius dokumentus parengti, ką apgalvoti iki tos kovo 11-osios, kai buvo pasirašytas nepriklausomybės atkūrimo aktas? Na, visą laiką orientavimas pagal situaciją. Visą laiką priklausė, kokie uždaviniai iškyla ir ruošiam atitinkamus dokumentus, deklaracijas. Anuo prieš rinkimus visą laiką įtakojom, kiek galėjom šitą kolaborantinę valdžią. Ir kaip matėte, ten laipsnis po laipsnio vis buvo atidavinėjama, tai vėliava, tai himnas, tai katedra, tai dar kas nors nuolatos. Daug kas jau tais laikais sakė, komunistų partija čia persiformoja, jinai nusileidžia, niekur jinai nenusileido. Sąjūdžio buldozeris jos stūmė. Ir tik tai protingi tos partijos vadovai, kai kurie išliko iki šių dienų, jie bėgo prieš tą buldozerį ir stengiasi numest po kaulą. Taip sakant, jau vaizdžiai. Tai aš manau, kad sąjūdis tuo metu buvo didžiulė jėga ir rinkimus atėjom, aišku, ekspromtu. Ir reaguodami į kasdieninius iškylančius klausimus. Ir nieko nežinojom, kas bus paskelbus nepriklausomybę. Tikrai niekas nežinojo. Ir aš manau, kad net ir mūsų signatarų tarpe buvo įvairių žmonių ir įvairiai jie mane. Bet tas troškimas ir tas žmonių įgaliojimas mums suteiktas kažkaip suvienijo ir ačiū Dievui 124 sugebėjo pabalsuoti už nepriklausomybę. Niekas nebalsavo prieš, tačiau 6 deputatai susilaikė. Ar buvo įtampa dėl to, jog buvo žmonių susilaikiusių? Įtampa buvo didžiulė. Mes vakare susirinkom, jau buvo sudarytos komisijos, balsų skaičiavimo komisija, buvo redakcinės komisijos sudarytos. Tai vakare susirinkę 9 valandą į posėdį patį pirmąjį, mes šitos klausimus išsprendėm ir po to sąjūdžio delegatai dar susirinko atskiroj salykiai ir iki 1:30 nakties buvo didžiulis ginčas, ką remsim, ką rinksim, iki galo nebuvo aišku. Tai dabar visiems yra aišku, kas yra Brazauskas, kas yra Landsbergis. Tuo metu kandidatus svarstėm įvairias kandidatūras. Ir pagaliau apsistojom ir jau naktį buvo nuspręsta, ką mes remsim į aukščiausios tarybos pirmininkus. Sąjūdis konkrečiai. Mes nežinojom, ką rems dar 45 nuo komunistų, tiek Lietuvos komunistų partijos, tiek sąjunginės tos komunistų partijos išrinkti deputatai. Tai jokio tikrumo nebuvo, nes tikrai prasidėjo keisti dalykai ir keistos diskusijos net tarp sąjūdžio atstovų, ką reikėtų remti ir man atrodo, kad niekas negalėjo pasakyti, kokie rezultatai bus. O pasirašius aktą, vis tiek ta nepriklausomybė be galo trapi. Teritorijoje Sovietų Sąjungos kariuomenė yra. Ryšius taip pat kontroliuoja Maskva. Teritorija taip pat kontroliuoja, ko gero, visus sienas, taip pat Sovietų Sąjunga.
Ką suvokėte, ką toliau reikia daryti po akto pasirašymo? Na, pirma, mintis, kaip sakiau, yra nepriklausomybės skelbimas. Kitas dalykas buvo labai svarbus klausimas Lietuvos jaunimo sulaikymas Lietuvoje, netidavimas į sovietinę kariuomenę. Mes nežinojom, kokie įvykiai po to seks. Aš maniau, kad vis tiek po savaitės ar dviejų, jeigu mes sustabdysim, taip sakant, šauktinių šaukimą į sovietinę armiją, tai aš maniau, kad mus vis tiek šiaip ar taip suims ir uždarys. Ir bandys kažkokiu būdu išsukinėti mums rankas ir pabandyti atšaukti. Priversti atšaukti savo paskelbtą nepriklausomybę ir atšaukti sprendimus. Visi buvom, kaip sakant, tikėjome smūgio iš visų pusių. Ir tikrai nieko nežinojom, koks mūsų likimas laukia. Dabar labai dažnai aš skaitau kartais šituose interneto komentaruose, tai ką čia reiškia, jie ėmė ir pasirašė, tai būtume ir mes galėjom pasirašyti. Na, aš nežinau, ar būtų kiekvienas rizikavęs, žinodamas, kas jo laukia, o kai kurie iš mūsų puikiai žinojo, kas laukia, tokį žingsnį žengti. O kaip dabar vertinate tuos įvykius, kurie sekė paskui? Tikrai ne blogiausias scenarijus? Ne, jokių būdų. Man atrodo, kad tai tam tikra dalim stebuklas įvyko ir tą progą mes sugebėjom pasinaudoti. Ir aš tuo didžiuojuosi, ir aš didžiuojuosi savo visais kolegomis. Ačiū, ponas Vidmantai, jums už pokalbį ir linkime gražios dienos. Ačiū jums labai. Sėkmės. 20 atkurtos nepriklausomybės metų su Lietuvos nacionaliniu radiju ir televizija.